Lažybos! Lošimo automatai! Bet safe. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Eurolygos diena jūsų ekranuose, Kęstas Rimkus, Donatas Urbanas, sakome jums sveiki iš Olyri sporto baro Vilniuje, kur kiekvieną savaitę lydime Kauno Žalgirio komandos kelionę Eurolygoje. Šį kartą, šį savaitę suvedė Žalgiris su Vilerbanos vėl komanda, rungtynės išvykoje pakankamai ekstremaliomis sąlygomis. Ir Žalgiris į tą lėktuvą sėda pasiėmęs dvi neblogas pamokas, mano akimis, tiek rungtynių su Valencija, tiek su Vilniaus Rytu. Taip, iš tikrųjų, ir mes pamatėme du skirtingus Žalgirius, pamatėme tai, kad Žalgiris gali pasimesti, susidūrė su pasikeitusiu varžovų žaidimu po didžiosios pertraukos. Kalbu apie mačą su Valencija ir taip pat pamatėm, kad Žalgiris pats gali pasikeisti po didžiosios pertraukos. Rungtynė su Rytu tai irgi atskleidė, kad Martinas Šileris gali vesti pokyčius ir Žalgiris įklampinti jau savo varžovus į kitą žaidimą, į kitokį krepšinį, klampesnį, kaip vadino jį Marius Grigonis. Martinas Šileris pabrėžė, kad buvo pakeista gynyba rungtynėse su Rytu, kai nuo AIS gynybos buvo peršokta prie gynybos, kai buvo besikeičiama ginamais žaidėjais ir Žalgiris tai suveikė ir tai malonu matyti. Iš kitos pusės tai kažkiek man sukelia nerimo, nes gynyba keičiantis dengiamaisiais realiai yra vienas elementariausių sprendimų ir bent jau su Rytu ir šiaip Valencija, Rytas mano akimis paruošė labai gerus namų darbus, išnarpliojo ir išnarstė Žalgirio AIS gynybą, kuri iš esmės buvo beveik neefektyvi. Ta gynyba Rytas labai išdarkė įvairiais metodais, be abejo pasižiūrėjęs ir būtent Valencijos rungtynės, nes Valencijos mačas parodė daug Žalgirio gynybos silpnųjų vietų, vis dėlto 57 taškai praleisti antrojo rungtynio pusėje, pats skaudžiausias kol kas šį sezoną Eurolygoje kelnys, kur Žalgiris trečiajame leido Valencijai mesti 30 taškų. Ir ten sakau, Žalgirio gynyba braškėjo per visas pusės, ar tai būtų įvedimai kamuolio į baudos aikštelę, kur tarkim trečias numeris Kalininčius arba Derikas Viljamsas pats bando užpulti, o jeigu pritraukia dvigubą gynybą, labai gražiai pradeda kamuoliukas skirtis palei tritaškio liniją, arba tie patys buvo Prepeličiaus išlindimai iš užtvaro, kur deja su visa pagarba Roku ir su visa meile Jamis labai prastai pasirodė tame mače ir ten galima buvo suskaičiuoti vien per trečią kėlinį kokius 10 Prepeličiaus taškų. Tada vėlgi momentai, kai Žalgirio aisės būdavo ištirdamas nusimetant kamuolį už tritaškio linijos Dubljevičiui, tarkim, kuris atitrūkęs toliau nuo tritaškio linijos mesdavo tos tolimus metimus ir galima tiek daug vardinti dalykų, aš matau net jau Kęstas beveik žiovuje, kad yra tikrai daug momentų, kur Žalgiris pasižiūrėjęs tuos du mačius sunerims dėl savo pamatinės būtent gynybinės sistemos ir ačiū Dievui, keičiantis dengiamaisiais taktiką, jin Eurolygoje yra dažnai naudojama, Žalgiris dažnai nulauždavo taip rungtynes prie Šaro eroje paskutiniais keliniais ir paskutiniam minutėm, tik aišku, klausimas, ar Rytas neturėjo jokių variantų ką pasiūlyti, klausimas, ar kitos komandos vis dėlto bent jau ypač Eurolygoje padarė gerą skautingą, netras būdų kaip ir šitą gynybą nukenksminti. Ir tada šiek tiek galbūt kyla nerimo, kaip čia bus, nes ir jau bendri tie gynybos vardikliai krenta visoje Eurolygos statistiniai bazėje, pagal gynybos reitingą Žalgiris smunka į 13 vietą. Kas, būnant taip aukštai, yra pakankamai silpnas rezultatas? Natūralu, kai gauni virš 90 taškų vieno mače prieš Valenciją, tai tik tai šiuo atveju mes kalbame apie Asvelį, kuris šiaip pasižymė labai atletišką gynybą, kiek teko matyti prieš sezono metu, iš tikrųjų jie gynėsi gerai ir turi didelį potencialą gintis gerai, tik tai vėlgi iš kitos pusės Žalgiris per pastarąsias 18 dienų bus sužaidęs 5 mačius, Asvelis 0. Mes žinome, kad buvo COVID-o atveju Vilerbano komandoje ir labai įdomu, kaip Asvelis iš tos situacijos išlys, ar jie galėjo treniruotis, kaip tai galėjo daryti, su kiek žaidėjų ir kaip koks buvo pasiruošimas rungtynėms su Žalgiriu. Tai be abejo bus ir didžiulės mįslės Žalgirio komandoje. Žalgiris vyks į tą kelionę šarteriniu reisu. Su užsakomuoju reisu, kas įdomu, kad ten yra komendanto valanda Prancūzijoje, dėl to rungtynės irgi vyks šiek tiek anksčiau, vietos laikų Prancūzijoje 6 valandą, Lietuvos laiku 7, ir kiek suprantu, Žalgiris neorganizuos irgi jokių vakarinių treniruočių ir spės grinai atvykti į Prancūziją po pratybų Žalgirio arenoje ir iškart susirinks į viešbutį ir tiesiog kitą rytą turės tik pasimėtymą mačas ir kitą dieną Žalgiris parskrenda namo.
Ir Žalgiris ir turėjo ir pirmą laisvą dieną savaitę, pirmanės buvo laisvas po rungtynių su Rytu. Kita vertus, mes galime nebijoti, kad Kauno Žalgirio dalis žaidėjų, lyderiai yra geros sportinės formos. Lukas Lekavičius dabar atrodo labai iš tikrųjų spindintis, net nustebau pažiūrėjęs, kad Eurolygos suvestinėse jisai yra naudingiausias komandoje po 5 turų, beveik 15 naudingumo balų. Daugiausia tai lemia beveik tobulas Luko pataikymas iš dvitaškių, iš tritaškių, man jau ir šiaip jau plika, žiūrint, kai jisai paleidžia kamuolį, jau atrodo taip išdirbtas tas metimas iki smulkmenos, kad net nustambu, jeigu jisai kartais nepataiko. Lukas Lekavičius trejas rungtynės iš eilės renka daugiau negu 20 naudingumo balų, pagarplius minus rodikliai Žalgirio klube. Lukas dabar yra trečias ekipoje, nors anksčiau dažniausiai Lukas būdavo prie tų tokių labiau vidutiniokų. Ir atsiminkim, kad neveltui Rasveliais praėjusiu sezoną nužudė ir kuo Lukas daro tai, ką moka geriausiai. Žalgiris labai daug laimė su juo tame, kad po žaidimo 2 prieš 2 jis savo greičiu gali padaryti daugybę problemų. Būtent per Luką Žalgiris smarkiai atakavo Rytą, lėtus Ryto aukštaūgius, kaip Gusti, tarkim, Lideką. Tai matydami, kad yra folas, aišku, folas su 2.20 yra nebloga štanga po krepšiu, bet Lukas kaip savotiškas šuolininkas su kartim, su savo to metimais gali permesti net ir tokio aukščio oponentus. Tai aš galvoju, kad Lukas gali būti labai aštrus ir agresyvus ir rungtynėse Vilerbane. Taip, ir jeigu dar prisimintume mačą su Rytu, kad prie minus 15 rungtynių pradžioje nebuvo jokios panikos Kauno komandoje, tai vėlgi rodo apie santarvę Kauno klube. Galima pasakyti, kad tikriausiai lemia tos ir mažos smulkmenos, ir didelis. Paulius Jankūnas savo interviu pasakė įdomų dalyką, kad Martinas Šileris neleidžia naudotis telefonu prie pietų stalo. Dažniausiai, aišku, pietauja Žalgiris išvykose. Ir sunku įsivaizduoti gal šiais laikais, aš pavyzdžiui, nemanau, neįsivaizduoju tavęs, kaip tu pusvalandį prakentėtum be Instagramų, Twitterių ir Facebookų. Ar tai įmanoma apskritai? Be abejo įmanoma, aišku, būna pakariavami su žmona, bet tokie dalykai tikrai įmanomi. Šiaip ne pirmas Šileris yra toks treneris, kuris draudžia tokius dalykus, berods ir Želko Bradovičius. Pastraisiais metais buvo mėgėjęs neleisti naudotis telefonais, Duško Ivanovičius iš visų išvykose ten atimdavo vos ne telefonus, būdant viešbutyje komandai. Tai yra įvairių taisyklių, yra įvairių bausmių, Žalgirio bausmių lentoje, kur aš kiek supratau, labai aktyvus yra Marius Grigonis, nes kažkodėl ten pakankamai dažnai papuola, bet tam ir Bairis, kad kadangi jis dažnai papuola, labai nori, kad kiti tenais patektų. Tai Paulius Jankūnas nesako, kad jau situacija Žalgirio bausmių lentoje darosi nevaldoma, nes tiek daug bausmių ir pavardžių ten atsirado, kad toks buvo tikslas visų tų taisyklių. Yra įdomių ten visokiausių taisyklių Žalgirio komandos. Rūbinėje visi be abejo žino, kad negalima minti ant Žalgirio logotipo rūbinės viduryje. Ir jeigu tu, kai anksčiau bent jau žurnalistai būdavo leidžiami rūbinė, jeigu užminsi, tai iš karto Milaknis, Jankūnas pradės net vidury interviu pradėti šaukti ant tavęs. Yra tekę girdėti, kad ir labai tokių egzotiškų yra bausmių susijusi su antro numerio darimu tolete. Tai, žodžiu, linksminasi įvairiai žalgiriečiai ir neveltui Žalgirio rūbinė apipinta legendomis ir neveltui ten viskas taip gerai, kad net Paulius Jankūnas sako, aš net nebežinau ką pridėti, nes atmosfera Žalgirio jau eilę metų yra ta didžiulė jėga, kuri stumė komandą. Ir kas labai buvo įdomu išgirsti iš Jankūno, kad jis pripažino, kad žaidėjai, kai kurie iš pradžių dar nebūtinai iškart priėmė Šilerio filosofinės idėjos, Šilerio laisvę, nes kartais būna, kai nutrūksti nuo grandinės, galbūt ir yra ta problema, kad tu nebežinai, kur bėgti ir nežinai, ar bėgsi dešinę ar kairę, tai bus teisinga. Jau jokiesi, jau ką pasakysi, Kestai? Serviruosi kažką? Ne, aš tai galvoju, bėgti čia aikšteliai, treniruotis, ar jau po išėjus iš arenos, kur bėgti, yra kyla kažkokių tai minčių klausimų? Visur, man atrodo, labiau galbūt aikštėje. Ir sako, reikėjo laiko, reikėjo galbūt ir pergalių, kad žaidėjai galėtų labiau pasitikėti vyriausiųjų trenerių ir jo įdiegta filosofija. Ir atrodo, kad bent jau tas pergalingas Žalgirio startas tikrai pridėjo Šileriui daug kreditų. Kad visi žaidėjai būtų prie vienos linijos ir eitų tą pačiame kryptimi. Čia geroji pusė Žalgirio arenai, blogoji yra nuskambėjo šią savaitę, kurios mes galėjom tikėtis, ne tai kad laukti, bet nerimauti, dėl to sveikatos apsaugos ministerija planuoja uždėti draudimus rungtynėms su žiūrovais. Realu, kad kitą savaitę, kai Žalgiris žais namuose su Madrido Realu, žiūrovų nebepamatysime arenoje. Ir čia irgi labai svarbus klausimas, turint omeny tai, kad kokią didelę biudžeto dalį Žalgiriui sudaro prekyba bilietais. Iš viso, jeigu Žalgirio biudžetas yra 9,7 milijono, tiek buvo planuojama,
iš bilietų priekybos buvo planuojama surinkti 2,6 milijono eurų. Labai ženkli suma, skaičiuojant tai, kad bus užpildyta pusė arenos pagal dar galiojusias taisyklės. Čia buvo optimistinis scenarijus turbūt, ar ne? 2,6 milijonų, nu, aš įsivaizduoju. Visas rungtynes organizuojant 50%. Taip, optimistinis galbūt ir jeigu pandemija nuslūktų, gal galima būtų ir daugiau. Nu, čia super optimistinis. Super optimistinis. Grįžkime į realybę. Taip, realus yra toks, koks yra dabar. Ir galvoju, kad čia vėlgi, atsimeni, kai mes kalbėjome, kokio Žalgiriui galbūt žaidėjo dar reikėtų, kad galbūt dairosi rinkoje, ką galėtų pakeisti, gal Patricio Garino, neaišku, kaip sveiksta po savo traumos, ką vėlgi patvirtina ir Martinas Šileris po rungtynių su Ryto. Tai aš galvoju, šiuo atveju, kai užsikerta keliai gauti papildomų pajamų iš bilietų, tai ko gero Žalgiris turi nubraukti ir savo žvalgybas rinkoje, nes... Žvalgybos vyksta, Kestai. Taupimo režimas. Už ką tu galėsi pirkti tą naują žaidėją? Manau, kad Žalgiris gali būti šiek tiek atsidėjęs pinigų tokiems ekstra atvejams. Aišku, prie tokios rinkos sunku kažką atsidėti prie tokių biudžetų, bet aš kiek supratau, na, Žalgiris tikrai turėjo nujausti, kad anksčiau ar vėliau ateis tas momentas, kai tribūnos žiūrovams užsidarys. Ir reikia pabrėžti taip, kad Žalgiris vis dėlto ieško labiau biudžetinio varianto, jis negali taikyti su tokius žaidėjus kaip Jamesas Nunnally, nors kiek girdėjau, ir nelabai nori taikyti su tokius krepšininkus dėl jo galbūt žaidimo kreivės nukritusios ir charakterio ypač savybių, bet Žalgiris vis tiek dairosi pastiprinimo rinkoje ir tas paskutinis toks galbūt atnaujinimas, kurį teko girdėti, kad nors tikėjosi, kad per Martino Šilerio kontaktus gali pavykti atrasti kažkokių pigesnių variantų G lygoje, NBA, iš tikrųjų nemažai krepšininkų, ypač iš būtent Amerikos, tarkim, kainos yra pakankamai smarkiai nukritusios. Bet vis dėlto Žalgiris nori pastiprinimo, kuris jaustųsi iš karto. Ir nori žaidėjus Eurolygos arba bent jau didesnė Europos krepšinio patirtimi. Ir be abejo, imant Žalgirio finansinės galimybės, nu, tas papildymas kol kas nėra, kuris ateis pakankamai greitų metu. Bet na, Žalgiris vis tiek nori pastiprinti tą poziciją, nes akivaizdu, man atrodo, kad ir Valencijos mačas per Kaliničių ir Deriką Viljamsą ir netgi ryto rungtynių pradžia, kur Butkevičius labai naudojusi Marijos Grigonio lėsesnių kūnų, pavadinkim taip, man atrodo, parodė, kad bus tikrai situacijų, kur Žalgiris kentės, kad trečioji pozicija yra Artai Vasturi ir Rokas Jokubaitis. Iš kitos pusės, tasai naujas žaidėjas, galbūt, jeigu jis atsirastų, galėtų padėti Žalgiriui užsidirbti pinigų iš Eurolygos skiriamas pajamas už pergalę, šiek tiek mažiau negu 40 tūkstančių, man atrodo, eurų gauna už pergalę komandą. Šiuo atveju Žalgiris jau yra šiek tiek surinkęs per 5 turus, linkime, kad ketvirtadienį ta piniginė papilnėtų dar labiau. Lažybos! Lošimo automatai! Bet safe. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Komanda mislė Kauno Žalgirio ekipos prieš akiją ir ne tik dėl to, kad Asvelyje buvo pakankamai nemažai pernų šiame tarpsezonoje, bet na, dėl to, kad šis klubas 17 dienų iki rungtynių su Žalgiriu bus nežaidęs jokio mačo, Eurolygoje sužaidė tik 2 rungtynės ir dėl pandemijos protrūkio niekas dabar nežino, reikia, nežinau, Lietuvos žvalgybos, galbūt pagalbos, kuri pasakytų, tai kurie žaidėjai buvo infekuoti, tai kurie treniravosi, kokia sudėtimi Asvelis išeis rungtynes. Ir na, ta mislė bus turbūt kertinis dalykas, kurią turės įminti Žalgiris, norėdamas išsivežti pergalę iš Bergmano. Taip, skaičius sviravo, iš pradžių buvo skelbiama tai 2 žaidėjai ir treneris, paskui dar liktai porą žaidėjų, paskui jau radau informaciją, kur berods 12 žmonių iš viso buvo užsikrėtę koronavirusu, iš jų berods 7 krepšininkai ir dar 5 klubo štabo nariai. Žinok, teko girdėti, kad net 13 yra bent jau su tais žmonėmis, nes vienu štabo narių, sako, yra daugiau, 7 iš 6 štabo nariai, ir 2 dar krepšininkai iš jaunimo komandos, jau net neliečiant moterų komandos, kurioje irgi buvo užsikrėtimo, tai žodžiu... Ir veteranai, ir jaunučiai. Ir sako, kad iš viso labai dviprasmiška šiaip informacija vaikšta apie Asvelį, nes Asvelis iš pat pradžio tos pavardės susikrėtusių žaidėjų buvo skelbiamos viešai, tai Kevarius Heisas, Norisas Kaulas, Štrazelis, nežinau kaip tarti jo pavardę, taip pat treneris T.J. Parkeris, kas jis linksmiausia, nu kaip linksmiausia, graudžiausia, juokas pro ašaras istorija buvo su Norisu Kaulu, kuris spėjo sužaist 40 sekundžių Prancūzijos čempionato rungtynėse, kai jis buvo pakeistas ir izoliuotas, nes prieš pat rungtynės sužinojo, kad na, Norisas Kaulas serga koronavirusu, bet vos negalėjo jo išimti iš starto penketo, nes jis jau buvo įtrauktas į komandos paraišką, ten
Prancūzijoje kilo didžiulis skandalas, kur net pasisakė ir... Šolemeras labai piktinosi tokiu elgesiu, kaip čia gali būti užsikrėtęs žaidėjas, bet Svelis aiškino, kad jie neturėjo kito pasirinkimo, tiesiog žinia atėjo apie užsikrėtimą rungtynių metu. Bet keista, kad tu nebuvai tikras dėl to žaidėjo testo, dėl to žaidėjo sveikatos prieš pat rungtynės, tai geriau tada iš vis neleisk jo, jeigu jis yra dar po plaustuku, ar teko girdėti, kad ten buvo didžiulis feilas tie, kas vėlė komandos, nes jiems trūko komandos ten vadovų tose rungtynėse, kurie būtų iškart informuoti, ar vos net treneris tik tai sužinojo apie tą teigimą Noriso Kolo testo. Tada Prancūzijos lyga, sako, irgi subraškėjo jos pasiruošimas COVID-u ir žodžiu, bet aišku, kadangi Prancūzijos lyga ten buvo iš dalies galbūt kalta, tai jie ir nesėmė jokių didesnių sankcijų ir tas skandalas buvo numalšintas. Bet esmė tokia, kad daug mislių labai, kas bus su Asveliu, kokį mes jį pamatysim, nes teko bendrauti su Asveliu, net komandos atstovais, kurie maždaug pasakė, kad gali būti taip, kad bus Chimki scenarijus. Kas iš tikrųjų yra labai liūna, mes net ten nematėm jokio krepšinio. Faina, aišku, Žalgiriui bus tada įsirašyti garantuotą pergalę, bet... Ne, taip nebus, vis dėlto praėjo 17-18 dienų, manau, kad žaidėjai bent jau visi turėtų būti pasveikę per tą laiką. Jo, ir grįžtant prie tos pirminės versijos, bent jau kurią bando ištransliuoti Asvelio žmonės, tai kad ko gero bus tik 7-8 žaidėjai, ko gero, kad tame ratelyje krepšininkų bus ir jaunimo komandos nariai, bet būtent reikia būti kritiškam šitoje situacijoje ir Kestai sakai teisingai, nes... teko girdėti ir kitą pusę, kitą informacijos dalį, kur vis dėlto nemažai žaidėjų pasveiko anksčiau. Ir komanda po truputį iš apkasų ruošiasi rungtynėms su Žalgiriu ir gali būti, kad dauguma pagrindinių bent jau krepšininkų bus pasiruošusi toms rungtynėms. Aišku, joks taktinis pasiruošimas, kad ir koks jis būtų svarbus prie Žalgirio gynybos sistemą, jis neatstos to rungtynių ritmo, rungtynių tempo ir tai tikrai pasireikš rungtynėse su Žalgiriu. Manau, kad Žalgiris turės vėl duoti labai intensyvų krepšinio toną, kad išvargintų iš lovų, iš krepšinio ritmo ir iškritusius Asvelio krepšininkus. Bet sakau, labai įdomi žvalgybinė situacija, nes aš manau, kad ir Geoffrey Laverno kontaktai padės šitoj srityje, jisgi treniravosi būtent Lyone, berods, Tony Parkerio salėse prieš atvykdamas į Kauną, turi ten labai daug pažinčių ir būtent ta jo informacija, kurią jis gaus, tikrai bus labai vertinga ruošintis šitams mislingoms rungtynėms. O jeigu kalbėtume apskritai apie Asvelį, Visa jų pasirengimo sezonui jisai buvo labai aukšto lygio, sakyčiau. Svelis ir Tonis Parkeris, klubo prezidentas, neslėpė, kad tai jiem yra kertinis sezonas, įtikinimo sezonas, nes, kaip žinia, Svelis neturi ilgalaikės licenzijos žaisti Eurolygui, jie gavo berods 2 metam ir po šio sezono Eurolygoje ko gero peržiūrės, kuriam prancūzijos klubui galbūt skirti licenziją ir dėl to Asvelio biudžetas net paaugo pandemijos metu, kai dauguma klubų sumažino savo biudžetus, Asvelio šiek tiek biudžetas padidėjo nuo 1,4 milijonų eurų. 11,4. 11, atsiprašau, 4, paaugo 400 tūkstančių eurų, daugiausia dėl Liono Olympic futbolo klubo lėšų. Ir Asvelis iš tikrųjų turėjo gerų pirkinių iš Monako, perpirko tą patį buvusį NBA čempioną Norisą Kaulą ir Mustafa Fola sugrįžo po 3 metų klajonių svetur ir Paulis Lakombe, kuriuo domėjosi Žalgiris berods prieš porą. Ten buvo feikinis, žinok, dėmesys, kiek supratau, ten Lakombo agentai labiau bandė sukurti tą tokį dirbtinį dėmesį. Ir aš dar išskirčiau Aleriką Freemaną, taškų mašina, kuris irgi pasižymėjo labai rezultatyviu pasiruošimu sezonu ir su Kaulu sudaro labai pavojingą. Man labai patiko Alerikas Freemanas, ką aš mačiau iki sezoninėse rungtynėse. Neapsigaukite, Eurolygoje jo statistika yra prastai, jis ten nepataikė kol kas metimų per pirmasis 2 pralaimėtas rungtynės, bet Prancūzijos lygoje, kur Asvelis laimėjo 2 mačus iš 4, Freemanas yra rezultatyviausias Asvelio žaidėjas. Ir jisai po praėjusios sezonas jam buvo sėkmingas tiek Turkijos lygoje ir Kinijos lygoje, kur beje, kas irgi dar įdomu, kad jis buvo vienintelis amerikietis likęs Kinijoje per koronaviruso pandemiją. Aš dar Kestai siūlau neapsigauti dėl Asvelio biudžeto, nors jis yra didesnis už Žalgirio, nors skamba pakankamai solidžiai, bet dėl Prancūzijos mokestinės sistemos krepšininkų trenerių kontraktams realiai iš to 11,5-8 milijonų biudžeto Asvelis kontraktams gali skirti tik maždaug apie 3,5 milijonų eurų. Kai Žalgiris, tuo tarpu turėdamas 9,7 milijonų eurų biudžetą, berods išskyrė 7,2 milijonų eurų žaidėjų ir trenerių kontraktams. Tai yra milžiniškas skirtumas ir nors prancūzai, kas labai įdomu, kad prancūzų žurnalistai, su kuriais teko kalbėti, sako, kad Asvelis surinko geriausią komandą per 20 metų ant popieriaus. Viena vertus fainai, smagu, būtent kad ta Parkerio ambicija eiti į priekį ir nesustoti, nors irgi dar
ką labai svarbu pabrėžti pačioj pandemijos pradžioj, kai teko kalbėti su François Lamy, Vilniuje ilgus metus gyvenusiu prancūzu, kuris yra vienas Asvelio vadovų. Vedęs Lietuvę. Tai jis išskyrė ir pabrėžė, kad sako, ko gero, mūsų biudžetas trauksis iki 7-8 milijonų eurų, kas būtų katastrofiška. Tai labai smagu, kad na, Asvelis išgyveno tą krizę, nes teko girdėti, kad Parkerio įtaka ten didėjęs gal net taps Liono Olimpiko futbolo visos komandos organizacijos pagrindinių dalininkų, aišku, atsuks kranelį Asvelio krepšinio komandai, kad ir jie būtų sėkminga. Tai žodžiu, iš finansinio patvarumo pusės viskas labai tvarkojo. Dar norėjau pasakyti, aš net jau pamiršau. Aš tai galiu pridurti, kad Tonis Parkeris labai vertinamas Prancūzijoje dėl savo vadybinių irgi sugebėjimų. Mes žinome jį kaip nuostabų krepšininką, bet kaip tik neseniai vyko rinkimai geriausio sporto vadybininko iki 40 metų ir Parkeris ten buvo pirmas. Kitas jo buvęs vaikystės draugas ir bendražygis Prancūzijos jaunimo rinktinėje, kuris dabar yra Svelio valdybos pirmininkas, Gaitanas Mülleris, buvo 12-as irgi tame sąraše. Jam yra 38 metai, jisai Asveliui vadovavo, kai jam buvo 32 metai. Tai reiškia, kad Asvelio vadovų linija sudaro labai jauni ir ambicingi žmonės ir iš tikrųjų Prancūzijoje, kurioje ta sporto rinka yra didžiulė, ten yra ir sporto kanalai, ir sporto klubai, futbolo klubai, užimti tokias aukštas pozicijas, tai yra tikrai stiprus pripažinimas. Dar vienas įdomus dalykas, kad Tony Parkerio brolis tapo Asvelio treneriu, jisai yra vadovavęs Villarbano komandai berods 5 mėnesius, kai buvo laikinuoju treneriu. Bet čia, ar tu neišvelgi kažkokio intereso konflikto, kaip tu, pavyzdžiui, galėsi savo brolį atleisti, kai jisai patirs vieną kitą pralaimėjimą? Na, priklausoma, kokie jie broliai, žinai, jeigu ten santykiai aštrus, tai ir po pirmo pralaimėjimo tu gali atleisti savo kvailelį brolį, jeigu ten tokiu jį laikiai. Aš tikiu, kad ten tas ryšys yra pakankamai stiprus. Ten šiaip trenerio istorija labai įdominės. Ir asistentas, kuris, na, dabar yra asistentas Villarbanas Alkumanus, irgi perėmės vyr trenerio postą, buvo laikinai, kol Parkeris susirgo Prancūzijos čempionate. Bijau pasakyti blogai pavardę. Fato, ko gero. Tai buvo didžiulis gandas, kad ir Parkeris, ir Fato bus du treneriai, du vyr treneriai pačios Villarbano komandos. Geras, kaip Švedijos futbolo rinktiniai kažkada tai. Bet ko gero čia brolystės ryšiai suveikė TJ Parkerio šansą. Ir šiaip ten surinkta didžiulė giminė ar draugų Parkerio kompanija, dėl ko iš tikrųjų Asvelis buvo kritikuojamas, nes ir moterio komandos vadovai, ir dar daugiau vadybininkų, kurie dirba Asvelyje, na, daugelis jų nebūtinai atėjo su kažkokia didesnė patirtimi, bet būtent su labai artimais ryšiais su Toniu Parkeriu ir dėl to sulaukė nemažai kritikos Prancūzijoje iš pat pradžių, bet nežinau, man tas projektas atrodo fainai. Reikia Prancūzijos rinkoje krepšinio komandos. Aš pasitikiu Tony Parkeriu, nes apie jį eina labai geri atsiliepimai, kaip apie vadovą. Komanda finansiškai yra pajėgi, čia yra rekordinis, ko gero, biudžetas Prancūzijos krepšinio istorijoje, kiek pamenu. Tai viskas yra labai tvarkoje. Jeigu dar nuo Olimpiko nukris milijonų krepšinio komandai, tai bus labai smagu matyti konkurencingą Prancūzijos ekipą. Taip, ir iš dalies natūralu, kad Tony Parkeris renkasi žmonės, kuriais labiausiai pasitikiu, kuriuos gerai pažįsta. Jisai yra paklausęs apie tuos dalykus, kuriuos tu ką tik minėjai ir sakė, kad taip, aš suprantu, kad žmonėm kyla tokių klausimų, bet ir mano brolis žino tas žaidimo taisyklės ir jis ir kiti mano geriausi draugai žino, kad iš savo žmonių aš reikalauju dar daugiau negu kad iš kitų ir kad viskas bus taip, kaip bus, ko gero, jeigu ateis pralaimėjimą, ateis ir nukirstos galvos. Tony Parkeris globoja, nepamirškim, ir Justė Jocytė, sako, nuolat parodo dėmesį tiek Justės tėčiui, tiek pačiai Justėjai, buvo ir persimetė kažkiek aikštai ir Parkeris pats įsitraukęs tikrai aktyviai klubo veiklą, tai reikia linkėti sėkmė šitam projektui, nes nepamirškim, kad ten mūsų moterų krepšinio viltis yra, kuri auga šitoje organizacijoje. Taip, tai nelinkėsim sėkmės ketvirtadienio vakarą. Kestas užbaigimais gerai patobulėjęs. Lažybos! Lošimo automatai! Bet safe. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Eurolygos dienoje BetSafe atstovas Emilis Pakenas, Emili, Žalgiris, Asvelis, kokie įdomiausiai BetSafe statistiniai pjūviai, kalbant apie šias rungtynes? Tai pirmiausia, turbūt reikia pradėti nuo to, kad labai daug nežinomybės yra aplink šias rungtynes. Asvelis daugiau negu 2 savaitės nežaidė jokių rungtynių, mes nežinom, kaip jie treniravosi, kaip jie ruošėsi, kokia yra jų sportinė forma, nes pirmas 2 rungtynės, kurias jie žaidė, jie tikrai netrodė gerai, nerodė gero žaidimo. Tai ir tos prognozės yra ganėtinai atsargios, nors Žalgiris yra šiuo metu laikomas favoritu, be abejo,
šių rungtynių, maždaug 55% Žalgirio yra šansai nugalėti. Bet vėlgi ta nežinia, jinai persidoda ir į pirminės prognozes, nes mes galim galvoti, kad na, Esvelis ilgai nežaidė, tai galbūt jie turėjo daug laiko taktiškai pasiruošti, pagalvoti apie savo žaidimo planą prieš Žalgirį, kas mes žinom, kad yra svarbu žaidžiant prieš kauniečius. Tai vėlgi tos prognozės arba bandymai pažiūrėti giliau į rungtynes šiuo momentu yra ganėtinai sudėtinga tai padaryti. Kokie argumentai tada Žalgirio pusėje? Tai Žalgiris žinoma, jie žaidžia gerai, tas antroji dalis rungtynių su Valencija, tai mes matėm tiesiog, na, Valencija perkando Žalgirio žaidimą, gerai žaidė gynyboje ir taktiškai laimėjo tas rungtynės prie Žalgirį, Valencijos treneris ir žaidėjai išėjo po ilgos ir pertraukos, bet vis tiek Žalgiris yra vienas Eurolygos lyderių vis dar ir jie vis dėlto yra žaidybiniam ritme. Jie laimėjo ką tik tai rungtynės prieš Vilniaus rytą ir, na, realiai galvojant variantų, kodėl Žalgiris neturėtų būti favoritas, na, jų nelabai yra šiuo metu. O per tą trumpą laiką, ką parodė Svel, kas apie juos būtų įdomiausia iš statistinės pusės? Na, mes matom, per ką eina pagrindinių žaidimas, tai yra lyderi Mustafa Folas ir Kaulas. Tai aplink juos sukasi visas žaidimas ir čia bus įdomu žiūrėti, kaip Žalgiris seksis tvarkytis prieš beveik 2,20 m ūgio milžina ir čia vėlgi bus labai svarbu Žalgirio žaidimas 2-2, kaip Folui seksis gaudyti ar iš viso tai bus daroma prieš Žalgirio mažesnius žaidėjus ir čia bus ko gero pagrindiniai akcentai žaidimo. Šiaip tik Emilio nustebino šiek tiek ta tokia nedrasi prognozė dėl Žalgirio pergalės, ar ne, nes sakė, kad yra toks įdomus buvo pranašavimas Asveliui dėl šio Eurolygos sezono, ar ne? Jam nieko gero nepranašavo. Taip, ir šiuo metu, žinoma, jie žaidė tik tai 2 rungtynes ir šiuo metu jiem prognozuojama paskutinė vieta apskritai visam sezone iš visų Eurolygos komandų. Ta prognozė, jinai buvo praktiškai nuo pat sezono pradžios, jie niekada nebuvo laikomi labai dideliais, kad jie galėtų tikrai kažką taip pasiekti šitame sezone. Bet vėlgi ta visa nežinomybė gaubinti šias rungtynes, jinai leidžia daryti tokias šiek tiek atsargesnės prognozes. Emilija, laidos pabaigoje mes visada kviečiame sudalyvauti žiūrovus, bet taip Facebook'o paskyroje, kaip ten įsitraukimas, kaip ar žmonės aktyviai dalyvauja? Taip, iš tiesų turim labai daug aktyvių Facebook vartotojų, kurie spėja rungtynių rezultatą arba atsakinėja į tuos klausimus, kuriuos mes užduodame. Kiekvieną kartą maždaug 200-300 žmonių mūsų Facebook. Kaip jums sekasi spėti? Kartais geriau, kartais blogiau įvairiai, bet mes tikrai kiekvieną kartą padovanojame šį gražų ir stilingą BetSafe džemperį, tai siūlom ir šį kartą tą patį daryti ir spėti, kiekgi taškų šiuose rungtynėse įmes Lukas Lekavičius, kuris praėjusią sezoną prieš Asvelį žaidė tikrai labai gerai, tai tą galite daryti mūsų BetSafe Lietuva paskyroje. Aš labai tikiuosi, kad tų taškų bus labai daug ir kad Lukas vėl paduos tokį pergalingą desertą, kaip ir praėjusiuose sezono rungtynėse su tais visais pergalingais metimais. Sakė tada Šaras Matrogas, va, jau Lukas jau yra vyras, tai tikėkime, kad jis dabar bus dar didesnis vyras. Kestai, aš pamiršau praeitos laidos pabaigoje tavęs paklausti, turiu anekdotų kokių pasiruošęs? Ne, šį kartą. Nes, man atrodo, praeitą kartą turėjai ir aš tave taip, nu, užtildžiau, užbaigiau laidą ir ne, nes mačiau, buvo išlindus iš kišenės anekdotų knygelę. Šį kartą ne. Rimti reikalai, aš manau, kad pasitenkinsim tuo, kad Žalgiris liktų lentelės viršui. Jeigu tai prieš sezoną kas nors būtų pasakęs, tai jau būtų anekdotas. Nu jo. Emilis Pakėnas, Kestas Rimkus, Donatas Urbonas kviečia visus žiūrėti ne tik Eurolygos dieną, bet taip pat žiūrėti Olyris sporto bure, žalgiriečių rungtynės Eurolygoje, be abejo, kiekvieną savaitę. Nežinau, kol dar leidžia, tai kol dar galima smagiai ateikyti barą ir čia yra daug emocijų ir tikėksimės, kad šią savaitę tos emocijos bus pergalimos. Lažybos! Lošimo automatai! Bet safe. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.